vis tikrai svarbus klausimas ir džiugu, kad visi kartu dalyvaujame šito klausimo sprendime, kad jis nėra kažkaip tai paslapčia daromas, o visada nuo pat pradžių buvo viešai, aiškiai ir manau, kad ganėtinai tiksliai komunikuojamas. Šiandien mes parengėme skaidres, kurios vizualiai padės galbūt šiek tiek atliepti, dar kartelį atliepti kylančius klausimus. Ir pagrindinis poreikis poligonų yra tas, kad Lietuvos kariuomenė auga. Šiai dienai nuo profesinės karo tarnybos, kurių yra apie 13 tūkstančių, mes turime augti iki 20 tūkstančių. Savanoriai turi augti iki preliminariai 7-8 tūkstančių. Rezervo augimas numatomas iki 50-60 tūkstančių. Ir Lietuvos Šaulių sąjunga, apie kurią irgi ką tik diskutavome, ji reguliariai nuolat auga. Taip pat reikia paminėti, kad mes Lietuvoje priimame Vokietijos sąjungininkus, Vokietijos brigada, kuri atvyksta su sunkiaja technika, kuri atvyksta su dronais, kuri atvyksta su 5000 karių. Be jų mes šiai dienai turime daugiau negu 1000 Amerikos karių, kurie lygiai taip pat operuoja sunkiaja technika, artilerija ir visa ginkluotė, kuri yra numatyta. Ir tuo pačiu metu iki 30 metų mes turime kurti savo nacionalinę diviziją, kurią sudarys daugiau negu 20 000 karių, kurią sudarys tankai, kurią sudarys pėstininkų kovos mašinos, artilerijos vienetai ir tai visai ginkluotėjai, tai visai augančiai struktūrai reikalinga infrastruktūra, kad turėtų kariai kur mokytis, kur atlikti manevrus ir kur mokytis šaudyti. Tai šioje skaidrėje mes stengiamės eilinį kartą atliepti būtent visų esamų poligonų galimybės ir aiškiai parodyti, kokios operacijos, kokio tipo mokymaisi galimi nurodytoje vietovėje. Ir pagrindinė problema, kuria šiai dienai yra, Lietuvai nereikėdavo papildomų multifunkcinių šaudyklų, o kadangi jų nereikėjo, nes mes anksčiau neturėjome divizijos projekto, tikslui pasikeitus, mums atsiranda poreikis iki 30 metų galėti ne tik įsigyti techniką, ne tik ją turėti, bet ir išmokti ją naudotis. Čia lygiai taip pat karys, Lietuvos karys yra lygiai toks pat profesionalas, kaip ir bet kurios kitos srities specialistas. Na, paimsiu kaip pavyzdį, tas pats chirurgas. Mes turbūt norime, eidami pas chirurgą, kad jisai ne tik iš vadovėlio būtų paskaitęs, kaip operaciją reikėtų atlikti, bet ir būtų ne vieną kartą besipraktikavęs. Tai Lietuvos kariuomenė yra tokia pati profesionali ir mes turime tos pačius tikslus. Aiškiai buvo klausimas dėl poligonų užimtumo. Tai šioje skaidrėje, čia aišku yra daug teksto, bet jį galima ir nusifotografuoti, galėsim ir atsiųsti dar kartelį, yra labai aiškiai parodoma, kad turint 2 sąjungininkų ir 2 nacionalinių pėstininkų batalionus, šiai dienai bendras poreikis sudaro 318 dienų, tuo tarpu per metus mes turime 251 darbo dieną. Pridėjus divizijos vystymą prisidės papildomai apie 246 dienos prie jau esamų 318. Šiuo metu daugiafunkcinė šaudykla yra užimta 100%, nes jinai yra realiai, praktiškai tik viena. Antra būtų vokiečiams, kuri irgi dar yra tik tai eigoje. Matome skaidrę, kuri atliepia mūsų klausimą, ar poligono vieta yra teisinga. Tai daug kartų buvo komunikuota, kad Baltarusijos teritorijoje Gožos poligonas yra tik tai 10 km nuo Lietuvos sienos. Ir kai mes matome, mes dar kartą akcentuojame, kad turime ir privalome mokytis iš Ukrainos patirčių, tai mes puikiai matėme ir suprantame, kad karas Ukrainoje prasidėjo telkiant Rusijos karius Ukrainos pasienyje
tikslu mokytis. Tokia buvo Rusijos komunikacija. Tai jeigu Baltarusija arba Rusija sugalvotų Gožos poligone telkti karius mokymosi tikslams, mes turėtume veidrodinę galimybę telkti savo karius ir NATO karius mokymosi tikslams. Ir šita strateginė vieta yra ypatingai svarbi, nes ir NATO gynybos ir tiekimo planuose Suvalkų koridorius, kaip ir Klaipėdos uostas, yra kritinės ir strateginės vietos, kurias mes turime atliepti. Be strateginių vietų, be strateginio patarimo mes puikiai suprantame, kad turime atliepti ir Lietuvos piliečių poreikius ir analizavome 7 vietas, kuriuose galėtų būti įsteigiamas poligonas. Lazdijų rajonas, būtent Kapčiamiesčio dabartinio planuojamo poligono vieta, sudaro mažiausią intervenciją, mažiausią žalą gyventojams, kadangi būtų perkama tik tai 13 sodybų, o likusios turėtų galimybę apsispręsti. Kitos potencialios vietos turi daugiau privataus turto, kurį, tiesiog tada reikėtų išpirkinėti. Tai kitaip sakant, daugiau Lietuvos gyventojų tokiu atveju turėtų, galbūt tam tikrus nepatogumus. Ši vieta šiai dienai, šiai minutiai yra atliepianti visus tiek saugumo, tiek kariuomenės, tiek logikos poreikius. Diskutuojant, bendraujant su bendruomenė, aktyviai, akis į akį, šnekantis ir individualiai, buvo nuspręsta, kad teritorija nebus vientisa. Jinai bus suskaidyta į 2 dalis. Raudonoji dalis tai yra būtent tos multifunkcinės šaudyklos, poligonas ir joje tos 13 sodybų ir sklypai, žemės ir miško sklypai bus perkami valstybės poreikiams atliepti. Geltonoji zona yra skirta manevrui, joje nevyks koviniai šaudimai ir visos pratybos vyks tik tais imitaciniais sprogmenimis, imitacinėmis kulkomis. Bendras plotas yra kiek daugiau negu 14 000 hektarų. Ir čia irgi buvo atlieptas logikos ir visuomenės poreikis. Poligono dydis, kokio mums iš esmės reikėtų, turėtų būti kažkas apie 20 000 hektarų. Selijos poligonas Latvijoje, kuris atidarytas neseniai, prieš porą savaičių, yra 25 000 hektarų. Bet mes puikiai suprantame, kad Lietuvoje tiesiog sudėtinga rasti tokio dydžio teritoriją, su minimaliom intervencijom į privatų turtą. Todėl atsižvelgiam į jau pačius minimaliausius Lietuvos kariuomenės poreikius ir šiai dienai teikiame tokį siūlymą. Eigoje buvo 250 susitikimų ir konsultacijų gyvų seniūnijoje, buvo organizuojamos nuotolinės konsultacijos, kadangi didžioji dalis statinių ir patalpų yra vasarvietės. Tai reiškia, žmonės iš įvairių Lietuvos miestų atvyksta šiltuoju metų laiku tiesiog į savo sodybas. Mes suteikiam galimybės konsultuotis ir nuotoliu. Visi buvo daugybę kartų informuojami apie galimas konsultacijas ir tikiu, kad visi, kas norėjo, tomis konsultacijomis pasinaudojo. Čia bus keletas skaidrių, dėl kurių aš galbūt labai neapsistosiu, nes tai yra apie tai, ką ir kalbėjau, kad yra kokie buvo pradiniai siūlymai ir kokie buvo paskui kompromisiniai sprendimai atliepiant ir bendraujant su visuomenė. Tai tik tai noriu dar kartelį patikinti, kad visas miškas, kai buvo kalbama, tikrai plinai nebus kertamas. Tokio poreikio Lietuvos kariuomenė neturi, nepaisant to, kad šiai dienai visa giria yra 4 berods kategorijos, tai reiškia, yra ūkinės paskirties ir šiai dienai miško savininkai turi leidimus savo teritorijoje kirti plinai. Mes sakome, kad bent jau poligono teritorijoje mes įsirengsime tik tai šaudyklas ir atsodinsime likusią dalį mišku, tam, kad galima būtų tiesiog slopinti ir triukšmą, kuris be abejo pratybų metu bus.
O mokomojoje teritorijoje, manevro teritorijoje bus prižiūrimi tik tai keliai ir manevro zonos, specialiai papildomai nieko nėra kertama. Gyventojai, kaip mokomojo teritorijoje, kaip kas mišką šiai dienai turi, galės ir toliau jį kirstis pagal galiojančias tvarkas. Dar kartelį noriu irgi patikinti, kad baidarių verslas, kiti verslai, jie vykti galės, tam draudimo nėra. Medžioklės būreliai veikti galės, yra kituose poligonuose jau dabar veikiantis medžioklės būreliai ir jie turi sutartis, ilgalaikės sutartis, kur aiškus yra grafikas, kada koks medžioklės būrelis gali medžioti. Taip, kad viskas tikrai yra suderinama ir atliepimi ir gamtosauginiai reikalavimai, kadangi teritorijos, kurios yra saugomos ir šiai dienai patenka į poligoną, juose nevyks jokie nei manevrai, nei šaudimai, nei niekas. Jos yra nuošalyje, taip kad saugomos teritorijos bus dar saugesnės, nes bus ribojama ūkinė ir veikla ir žmonių patekimas bent jau pratybų metu. Lygiai taip pat yra atliepiama kurtinių poreikis, kaip sakyti, veistis ir su aplinkos apsaugos ministerija ir aplinkos specialistais, mes šitoj vietoj sprendimus irgi radome. Pagrindinis klausimas, kas be abejo yra svarbu, tai yra atliepti Lietuvos piliečių gyventojų poreikius. Ir esu įsitikinęs, kad mes tą diskusijų pagalbą tikrai padarėme. Kadangi 13 sodybų esančios poligono teritorijoje neturi galimybės apsispręsti ir valstybė nuperka jų turtą, tai faktas įvyks po įstatymo priėmimo automatiškai, po įstatymo įsigaliojimo jų turto vertė bus nepriklausomo turto vertintojo vertinama dviem būdais, tai yra atkuriamoji arba lyginamoji vertė ir ta suma, kuri bus didesnė, bus pasiūlyta turto savininkui, prie to pridedant dar beveik 52 tūkstančius eurų. Taip kad turto savininkai turės galimybę įsigyti panašų turtą panašioje teritorijoje, aplinkinėse arba toje pačioje savivaldybėje. Toks prašymas ir toks noras buvo iš bendruomenės susitikimų ir individualių pokalbių metu. Kalbant apie žemės ir miško savininkus, jų atveju lygiai taip pat nepriklausomas turto vertintojas įvertins turimą turto vertę, sumokės rinkos vertę ir prie tos sumos mes pridame beveik 6 tūkstančius eurų už neturtinius praradimus. Tie pinigai yra skiriami iš esmės padengti turto savininkų galimas išlaidas naujo miško ar žemės sklypo susiradimui. Bandome atliepti gyventojų tas tokias papildomos nepatogumus, kurie gali kilti. Gerbiamas ministrė, suprantu klausimo svarbą, bet laikas ir jeigu galėtume dar lydinčius pristatyti. Pasistengsiu greičiau tada tokiu atveju. Tai dabar mokomojoje teritorijoje esantis nekilnojamo turto savininkai turės galimybę 5 metus, tai yra 60 mėnesių, apsispręsti. Jeigu jie apsispręs, jų turtas bus lygiai taip pat vertinamas nepriklausomo turto vertintojo, pasiūlyma atkuriamoji arba lyginamoji vertė ir prie didesnės sumos pridedama dar 25 tūkstančių eurų. Kodėl sumos nevienodos? Todėl, kad poligono atveju žmonės neturi galimybės apsispręsti, mokomoje teritorijoje turi. Todėl turi būti lygia teisiškumas abiejų savininkų atvejais. Čia matome grafiką, kaip turėtų visas procesas veikti. Ir pagrindinis tikslas, kad 28 metais mes jau galėtume atlikinėti manevro pratybas, o 30 metais, kai jau turėsime ir sunkiąją techniką, ir ženkliai išaugusią kariuomenę, galėtume atliepti šaudyklų poreikius. Tai mano pristatymas apie Kapčiamiesčio teritoriją būtų baigtas.
Jeigu dar galėtume gyventojų pajamų ir pelno mokesčių įstatymas. Taip, gyventojų pajamų mokesčių įstatymas ir pelno mokesčių įstatymas, tai yra siūloma nustatyti, kad Kapčiamiesčio poligono projekte numatomos išmokos ir atlyginimai už išperkamą turtą nebūtų apmokestinami. Ačiū. Tai kolegos, kadangi svarbus klausimas ir dar lydintys, tai gal galim sutarti, kad ne 10 minučių klausimam atsakymą, o 20. Gerai, ačiū. Ir Ramūnas Vyžintas prieš klausimų pradžią norėtų mus dar painformuoti. Tai, mėly kolegos, svarstymus įdėmiai stebi ir panevėžiečiai, mokyklų vadovų asociacijos nariai, Panevėžio skyrius, taip kad mokytojai stebi, būkite kultūringi. Ačiū, sveikinam svečius. Ir pirmas klausia Aidas Gedvilas. Prašau, kolega. Ačiū, Seimo pirmininkė, gerbiamas ministrė. Po vakarykščio incidento Varėnos rajone, kai sudužo ir oro gynybos sistemos nepastebėjo ir nenumušo drono, eilinį kartą turbūt susidaro įspūdis, kiek spragų turi Lietuvos oro gynybos sistema. Akivaizdu, kad šiuolaikinio karo taisyklės negrįžtamai pasikeitė. Tai vis tik tais klausimas būtų, ar steigdami karinį poligoną prie pat sienos atsižvelgėte į šiuolaikinio karo patirtį, kada mes kalbėsime apie oro gynybą ir civilinę saugą, ar vis tik tais teisingi yra prioritetai. Aš suprantu, kad sviestų košės nepagadinsi ir poligonas jis kaip priemonė būtina, tačiau kaina jo ir kaip prioritetas, tai čia kelia šiek tiek abejonių. Ar poligonai tikrai yra tas prioritetas, apie ką šiandien kalbėti, kaip minėjau. Kolegai yra užsirašę ir kiti jūsų frakcijos nariai, jūs viršijate laiką, tai gali būti sunku paskui visiems paklausti. Prašau, ministrė, atsakyti. Ačiū, labai tikrai aktualus klausimas. Ir šiai dienai mes diskutuojame, kad neturime dar kol kas pilnai integruotų visų norimų radarų, kurie jau yra užsakyti ir jau atvyksta palaipsniui į Lietuvą, bet pramonė yra tokia, kad jinai geba pagaminti kai ką tik tai 27-8 metais kaip pavyzdys, bet faktas, kad pati technologija yra užsakyta ir atvyksta. Ir pagrindinė problema yra tokia, kad jeigu mes oro gynybos stiprinimą būtume pradėję prieš 10 metų, turėdami atitinkamai didelį gynybos biudžetą, šiai dienai mes turbūt neturėtume galimai tokių incidentų, kurie nutinka dėl karo Ukrainoje. Bet lygiai taip pat, jeigu šiai dienai mes nevystysime savo sausumos pajėgumų, neleisime Lietuvos sausumos kariuomeniai stiprėti ir augti, nesuteiksime jiem nei technikos, nei galimybės mokyti su ta technika, po 10 metų galime lygiai taip pat sakyti, o kodėl nėra nieko padaryta, kad Lietuvos karys gebėtų atitikti NATO standartus. Ir paantrinant jums, iki 30 metų yra suplanuota oro gynybai tarp 1,5 ir 2 milijardų eurų. Lygiai taip pat tai yra viena iš prioritetinių sričių, dėl kurios mes tikrai dirbam ir lygiai taip pat investuojam. Bet turėčiau šitoje vietoje labai aiškiai pabrėžti, kad nors karas šiai dienai mes akivaizdžiai matome prasideda oru, bet visgi teritorijos ir valstybės ir žemės yra užgrobiamas sausumos pajėgomis, ką matome ir Ukrainoje. Taip, kad atskirti šitų dviejų domenų ir vieno vystyti, kito nevystyti, dėja mes negalime. Ačiū. Toliau klausia Dainius Gaižauskas. Prašau, kolega. Klausimui minutė, atsakymai 2. Gerbiamas ministrė, gaila, kad tenka apgailestauti, kaip jūs iš tikrųjų parengėte šį įstatymo projektą, nes tai tiek nerimo sukėlėte ir įtampos, nors puikiai žinom, kad kariuomenėje šitas tikslas tikrai buvo svarbus ir mes privalėjom jį atlikti kokybiškai.
Esmė ta, kad kaip jūs rengėte šį projektą, dėja reikėjo rinktis informaciją tik iš viešosios erdvės. Jūs nesiteikėte ateiti į Nacionalinio saugumo gynybos komitetą ir iki įstatymo pateikimo net nepateikėt jo projektų, nors mes turim jums labai specifinių klausimų, kurie yra paslaptumų žymo. Lygiai taip pat mums teko stebėti kaip visuomenį, kaip Šemiesčio bendruomenės giria per savo atstovus ir taip toliau irgi teikia viešą informaciją tiek prezidentui, tiek jums. Dėja, tos informacijos nesutinka ir aš tikėjausi, kad jūs kaip atnešėt projektą, bent dalinai bus aptarti klausimai ir sudėti į projektą. To nėra. Reiškia, jūs paskubėjote su projektu ir dabar dar klausimas. Mes prašėme jums vakar, kad jūs neteiktumėte šio įstatymų skubos tvarka. Ar jūs vis dėlto prašysit skubos tvarkos, nes tai tikrai lems apsisprendimą, ar netgi pateikimo stadijoje jums pritarti. Pateikimas turi būti, bet tikrai neskubos tvarka. Ačiū. Pirmiausia, nesutinku su tuo, kad įstatymas yra skubotas. Įstatymas yra šiai dienai optimalus. Informacija visom bendruomenėm, visiems žmonėm buvo teikiama ir pateikiama. Klausimas, ar tuos atsakymus, kuriuos ištisai mes kartojam ir šiai dienai, aš tuos pačius atsakymus turiu, ar bendruomenė ir žmonės nori girdėti. Galimai dėl jautrių aplinkybių, nieko aš nekaltinu, bet būtent dėl jautrių aplinkybių ne visą laiką norisi sutikti. Ir tai yra normalu ir mes tą turime gerbti. Ir aš tą apsisprendimą, kad tiesiog nepaisant visų argumentų, aš priimu ir gerbiu. Lygiai taip pat įstatymas į frakcijas aš atėjau visas, kurios teikėsi mane priimti, tada, kai mes jau tiksliai žinojome apie sumas, apie mechanizmus, apie galimas procedūras ir apie atlieptus sprendimus. Nes ką aš dar nepaminėjau pristatymo metu, netgi paskutiniam dienom buvo iškeltas klausimas, kad yra 5 sodybos tarp poligono ir pasienio teritorijos, tose 500 metrų, kurios irgi pareiškia norą apsispręsti. Tokią suteikime galimybę jiems taip pat. Jie lygiai taip pat turės 5 metų apsisprendimo galimybę ir prie rinkos kainos plus 25 000. Tai reiškia, įstatymas evoliucionuoja girdint visuomenę ir bendruomenę. Ir net nebejoju, NSGK posėdžio metu mes dar tikrai turėsime diskusijų. Ačiū, ministrė, už jūsų atsakymą. Toliau klausia Simonas Gentvilas. Dėl skubos apsispręsim pabaigoje. Prašau. Jeigu Seimo valia ir noras yra įstatymą priimti be skubos, aš manau, ministerija su tuo sutikti gali. Mano tik tai noras ir prašymas ir tikslas nepamiršti, kad ne man asmeniškai to poligono reikia, o būtent atliepiant Lietuvos saugumo poreikius. Kuo ilgiau mes delsim, tuo mažiau laiko turėsim. Ačiū. Toliau klausia Simonas Gentvilas. Prašau, kolega. Ačiū gerbiamas Seimo pirmininkė, gerbiamas krašto apsaugos ministrė, priešingai negu jūsų koalicijos partneriai, kur sakė, ar poligono ne per daug, ar čia ne per daug skubos, mes liberalai balsuosime už ir jeigu siūlysite skubą, mes pritarsime jai. Gerbiamas krašto ministrė, klausimas yra toks palyginimui. Jūsų kolega, susisiekimo ministras, vykdo dabar Rail Baltikos projektą tarp Vilniaus ir Kauno. Ten paimami 2,5 tūkstančio sklypų. Jūsų minimoji teritorijoje yra vos 13 sodybų. Jūs žymiai dosniau finansuojate net nematerialinę žalą padengėte. Kodėl toks ažiotažas būtent jūsų projekte? Gal jūs turit kažkokių idėjų, nes lyginant su susisiekimo ministro Rail Baltikos projektu link Panevėžio, link Vilniaus, yra 100 kartų daugiau nuosavybės paimama už mažesnę kainą, o jums, jūsų projektui, yra tiesiog trukdoma iš jūsų koalicijos partnerių. Ačiū. Aš manau, kad mes čia ir aiškiai suprantame, kad yra valstybės gynybos ir saugumo poreikio projektai ir galbūt, o iš tikrųjų rytų kaimynės nenori, kad Lietuva būtų saugesnė ir gebėtų apsiginti prireikus. Tad dezinformacijos tikrai yra daug, su tuo mes turime kovoti ir kovojame. Ir lygiai taip pat su dezinformacija, manyčiau, geriausias ginklas yra informacija, ką mes ir teikiame. Ar to galima visiškai išvengti? Na, turbūt, kad ne, nes būtent mes šnekame apie saugumo poreikius. Svarbiausia yra susitelkimas, supratimas, atliepiamas bendruomenių poreikis, kas yra įgyvendinta,
ir kaip įmanoma greičiau priimti reikiamus sprendimus. Ačiū. Toliau klausia Simonas Kairys. Prašau, kolega. Na, ministrė, tai akivaizdu, kad sprendimas reikalingas, kaip ir mano kolega minėjo, Liberalų sąjūdžio frakcija jį palaikys. Kiek mums teko irgi diskutuoti frakcijoje, tai labai aiškiai kažkaip norisi, kad įsivardintumėm, kas yra kas. Ir nepaisant šio klausimo didelės reikšmės, jūs kaip valdančioji koalicija vis tiek einate į avantūrą, nes ir dabar sėdi kolegos Nemuno Aušros frakcijoje, iš akių matosi iki paskutinės minutės galvos apie savo Labai atsiprašau, kolega, noriu sprendimą. paprašyti konservatorių frakcijos Galiorką šiek tiek tyliau, nes nesigirdi Simono Kairio klausimo. Prašau, kolega. Ačiū, Seimo pirmininkė. Tai tiesiog mano klausimas yra toks, kaip politiškai vertinti situaciją, kai, gali būti, kad toks svarbus klausimas gali būti priimtas iš esmės mažumos vyriausybės atmosferoje. Tai kaip tai atrodo, ar kiekvienu tokiu svarbiu klausimu mes tiek galim leisti tyčiotis tiesiog iš valstybei svarbių sprendimų priėmimo. O klausimas tikrai yra paruoštas tvarkingai ir manau, kad iš klaidų yra pasimokyta ir ateityje ta komunikacija su gyventojais turėtų būti geresnė. Ačiū už gerą žodį dėl pačio įstatymo projekto. Mes po balsavimo pamatysime, kas ir kaip balsavo. Dėl įvairių interpretacijų, pasisakymų, intrigų ir viso kito, populizmo to paties, turbūt mes nuo to apsisaugoti negalėsim. Aš lygiai taip pat keliu klausimą, kaip tarybos nariai, kurie yra tose pačiose Lazdijų, toj pačioj Lazdijų savivaldybei, jie davė lygiai tokią pačią priesaiką kaip ir mes, bet leidžia savo skleisti dezinformaciją viešoje erdvėje, sutapatinti nesutapatinamus dalykus apie valstybės paskolą, apie miškų kirtimą Ikėjai ir poligoną. Tai yra ta pati dezinformacija ir aš tikiu, kad tinkamos institucijos atlieka savo darbą, tai jau yra ne ministerijos galbūt šiuo atveju klausimas, bet tokią populistinę propagandą mes turime dėja. Ir kitos valstybės turi. Mes nesame Lietuva kažkokia išskirtinė. Latvijoje rusų kalba parlamente buvo prieštaraujama Latvijos poligonui. Tai tokia yra realybė, svarbu, kad mes patys būtume atsparus. O politiniai sprendimai, parlamentas tam ir reikalingas, kad gebėtų priimti Lietuvai reikiamus sprendimus. Ir aš kviečiu kiekvieną frakciją, kiekvieną Seimo narį pritarti šitam sprendimui. Ačiū. Toliau klausia Eugenijus Gentvilas. Prašau, kolega. Gerbiamas ministrė, balsuosiu už šitą projektą, bet jis turi vieną didžiulę ydą. Nežinau, ten teisingai, neteisingai parašyta, dėl turto kompensavimo. Turto kompensavimas Lietuvoje turėtų vykti vienodai. Ar mišką paima Krašto apsaugos ministerija, ar aplinkos ministerija, ar susisiekimo ministerija, ar, pavyzdžiui, energetikos ministerija. Nėra vieningo įstatymo, kuris numatytų vieningą atsiskaitimą už paimtą ar apribotą nuosavybę tvarką. Jūs įvedate, skubėdamas dėl šito projekto, įvedate savo įsivaizduojamą tvarką, kuri gera ar bloga, aš dabar nediskutuoju. Bet jau paminėta, paimant kelių plėtrai, vamzdynų plėtrai nuosavybę, kiekvienas autorius sugalvos savo standartus. Turėtų čia būti klausimas vyriausybei. Turi būti vieningas įstatymas, ko reikalauja ir Konstitucinis teismas, numatantis atsiskaitimą už nuosavybę, bet kuriuo atveju, o ne kiekvienam atveju atskira atsiskaitimo tvarka. Ar sutinkat su tuo? Diskutuoti apie tai tikrai vertėtų. Manau, kad vienodos tvarkos įneštų galbūt aiškumą ir nereikėtų kurti naujų mechanizmų, nes šiuo atveju būtent yra apie tai, kad tai yra pirmas ir unikalus atvejis Lietuvos istorijoje, kai saugumo projektas reikalauja tokio kiekio privataus turto paėmimo. Mes nenorime tiesiog paimti, mes norime atliepti žmonių lūkesčius ir manau, tai yra teisinga. Vėlgi, ta tvarka nėra mano unikaliais čia sugalvota. Ties to dirbo teisininkai, konsultavosi su teisės profesūra, žiūrėjome užsienio šalių praktiką, kaip kitos šalys įgyvendina panašaus lygio sprendimus. Ir manau, tai yra, bent jau šiame projekte tikrai atliepiantis poreikius sprendimas. Ar tai įtakos kitų
sakykime, Lietuvai svarbių strateginių sprendimų eigą, aš šiai dienai gal nenorėčiau spekuliuoti. Ačiū. Toliau klausia Arvydas Anušauskas. Prašau, kolega. Gerbiamas ministrė, iš tikrųjų didelė dalis įstatymo yra skirta kompensavimo, atlyginimui už turtą. Latvijoje steigiamas, kaip žinia, Selijos poligonas yra gerokai didesnis, 26 000 hektarų. Ir ten kalbama irgi apie atlyginimą už turtą, tačiau yra dar vienas būdas pasiūlytas Latvijoje, tai yra lygiavertės žemės ploto skirimas kitoje teritorijoje. Ir mano klausimas, ar nebuvo tai svarstoma. Ir kitas pasiūlymas, jau matyt svarstant NSGK įstatymę, aiškiau apibrėžti tą teritorijos dalį, tuos servitutus, kur bus mokymo dalyje žmonių teises tose vietose, kur jie išlaikys savo turtą. Tai atliepiant į antrą klausimą, visas turtas, visas sodybos, žemės, viskas, kas yra šiai dienai privati nuosavybė, taip ir išliks mokomojoje teritorijoje po įstatymo įsigaliojimo. Mes apie išpirkimą valstybės poreikiams šnekame tik tai apie poligonų teritoriją, ten kur tos 13 sodybų ir tie miškai. Manevro teritorija, mokamoji teritorija, savininkai, jeigu neapsispręs parduoti, lieka jie patys. Ir tada kariuomenė tiesiog kiekvienais atvejais irgi yra jau mechanizmai veikiantis dabartiniuose mažesniuose poligonuose, sąveikauja su turto savininkais ir tikrai randa sprendimus. Dabar dėl natūrinių mainų, apie tai buvo diskutuojama ir lygiai taip pat nesinori turėti biurokratinių ilgų procesų, nes turto vienetų šiuo atveju yra daug. Valstybės pajėgumas projektuoti, dalinti sklypus, rasti alternatyvius sprendimus, mes patys suprantame, kad yra gan ilgas laike. Ir norėtųsi gyventojams pasiūlyti adekvatų atlygį už jų turtą, kad jie patys greitai galėtų, sakykime, įgyvendinti savo poreikius. Galbūt kai kurie parduosim, tarkim, tą patį mišką, nebepirks naujo. Ir gal jie apsispręs galbūt tokį dalyką daryti. Selijos atveju, mano žiniomis, privataus turto nebuvo labai daug. Ten teritorija yra didelė, bet jinai praktiškai, jeigu dabar, galiu klysti kai kuriuose vietose, bet kiek pamenu bendravom su ministru, kad jie neturėjo tokių didelių iššūkių, apart ten, sakykime, keletos vienetų. Tai jiem galbūt tai įvyk, toksai sprendimas gal jų atveju yra logiškesnis. Mūsų atveju mes turėsime labai daug projektavimo dalybų, biurokratinių procedūrų, kur gyventojai gali ir 10 metį paskui laukti sprendinio. Tai aš to nenorėčiau iš tikrųjų. Ačiū. Toliau klausia Arminas Lydeka. Prašau, kolega. Labai ačiū, gerbiamas Seimo pirmininkė. Gerbiamas ministrė, ačiū Jums už tokį išsamų ir aišku šio įstatymo projekto pristatymą. Vis dėlto pristatydamas nieko nekalbėjote apie tarptautinius santykius ir tą įtaką, tad norėčiau vieną konkretų klausimą apie tai ir užduoti. Tai yra dėl Lenkijos valstybinės pozicijos į būsimą Kapčiamiesčio poligoną. Kaip žinia, visi mes matom Lietuvos nuginklavimo šalininkai, Lietuvos ant kelių parklupdymo prieš didesnius šalininkai labai aktyviai spekuliuoja šią temą, pateikdami tą priešpriešą, kad Lenkija prieštarauja bendrai daryti, siūlo atitraukti nuo sienos, ir kitas melagienas skleidžiant. Tai gal galėtumėt patikslinti? Ačiū. Tikrai šitas akcentas yra labai svarbus ir dėkui Jums šitą klausimą, nes dabar galėsiu tiesiog patikslinti ir atsakyti. Tai pirmiausia, mes akivaizdžiai pamatėme, kad ir mūsų dėja žiniasklaidos priemonės nėra atsparios, nepatikrintai gal šiuo atveju pavadinkim taip, informacijai ir pasigauna žinią
nepaprašo komentaro, nepaprašo patikslinimo, paaiškinimo, bet jie tiesiog paima ištransliuoja. Na tai turbūt yra klaida, dėl kurios mes visi turėtume pagalvoti ir pasimokyti. Labai aiškiai ir atsakingai galiu pareikšti, kad susitikimų su Lenkijos gynybos ministru metu mes kalbėjome dėl bendradarbiavimo Kapčiamiesčio poligone, Kapčiamiesčio poligono įkūrime. Jie teikia siūlymą, Lenkai teikia siūlymą, kad galėtų prisidėti ir inžineriniais pajėgumais, rengiant poligoną, ir be abejo tikrai norėtų, matytų galimybę treniruotis kartu, jeigu mes juos pakviesime. Idėja dėl dvigubo poligono, jinai visą laiką sklandė ore ir aš sakiau, paaiškinau visą laiką, kad tai yra Lenkijos apsisprendimo klausimas, nes lygiai taip pat jie turės išpirkinėti privačias teritorijas, spręsti klausimus su draustiniais, miškais ir visa kita. Mano nuomonė, dvigubas poligonas ateityje būtų tikrai privalumas, bet šiai dienai Lenkija turi didelę teritoriją ir turi galimybės plėsti esamų poligonų ribas, ką jie ir daro, ir kol kas nuo dvigubo poligono minties, kuris, sakau, sklandė ore, bet nebuvo derybų objektas, jie tą, ką pasakė. Bet kartu jie lieka, dalyvauja Kapčiamiesčio poligone. Turiu ministro žinutę, jeigu reikėtų įrodinėti. Antras momentas. Viceministro teiginiai, kad reikalauja atitraukti nuo pasienio, yra neteisingi. Netikslus, gal taip galima pasakyti. Nes tokio reikalavimo, bent jau Krašto apsaugos ministerija, iš Lenkijos vyriausybės nėra gavusi. Ačiū, nors laikas baigėsi, bet gerbdami opoziciją suteiksime dar žodį Daivai Ulbinaitei. Prašau, kolegė, užbaigti. Ačiū pirmininkė labai. Gerbiamasis ministrė, akivaizdu, kad Kapčiamiesčio poligonas pastarosiomis dienomis tapo Kremliaus ruporų dezinformacijos taikiniu. Ir akivaizdu, kad turbūt tie priešnuodžiai, kurių ėmėtės, ne visai veikia. Aš noriu paklausti, ką ketinate daryti ateityje, ką reikėtų daryti ateityje, kad dezinformacija, kuri kenkia mūsų nacionalinio saugumo interesams, mūsų karinių pajėgumų vystymui, būtų sustabdyta. Gal jau turite kažkokių ir sprendimų subrandinę, nes kova su dezinformacija ir jūsų vadovaujamos ministerijos atsakomybė? Tai nėra baigtinis procesas, aš turbūt taip atsakyčiau. Su dezinformacija kovoja visos šalis, ir Ukraina, ir Europos šalis, ir Lietuva tame tarpe lygiai taip pat. Dezinformacija nėra baigtinė. Kiekvieną kartą, šią dieną mes turime dirbtinio intelekto įrankius, kurių pagalba yra kuriami filmukai, nuotraukos ir kartais tikrai sunku atskirti, ar tai yra realybė ar nerealybė. Todėl ministerijai mes tikrai stiprinam kiber saugumo, cyber security erdvės sprendimus, stiprinam pačią komandą, peržiūrim įrankius, kuriuos mes turėtume įsidiegti, atliepiant šitą nelygiavertę kovą, pavadinčiau taip, nes dėja priešiškos valstybės geba greičiau judėti. Bet yra ir ta tokia dalis, ką mes galim visi kartu padaryti. Tai kalbėti su visuomenė ir aiškinti, bendrauti ir tiesiog elementariai reikalauti, nesidalinti nepatikrintą informaciją, neskleisti melagienų, ką paminėsiu dar kartą tarybos narę, kuri davusi priesaiką geba skleisti viešoje erdvėje melus. Tai yra klausimas iš tikrųjų, tai kam ta priesaika tada duota? Gal kriminalizuoti? Ačiū ministrė ir dar vienas, Linas Urbanavičius, kadangi jis nuo Druskininkų krašto, ten šalia poligono, tai dar ir jam suteikim žodį. Ačiū gerbiamas Seimo pirmininkui, gerbiamas ministrė. Šiandien tikrai daug kalbėjote apie nacionalinį saugumą, apie poligonus, apie augančius gynybos pajėgumus. Taip, tai neginčiami prioritetai. Tačiau už kiekvieno braižomo poligono ribos yra žmogus. Ir dažniausiai tai vyresnio amžiaus žmogus, kuriam Kapčiamiesčio miškai yra ne strateginė lokacija, o gimtieji namai. Dabartinio įstatymo projekto numatyta 60 mėnesių terminas, per kurį gyventojai gali pasinaudoti teise savanoriškai parduoti turtą valstybei, lengvatinėmis sąlygomis. Manau, kad tai yra nepagrįstai trumpas ir socialinių požiūrių teisingas reikalavimas. Valstybė neturėtų elgtis kaip agresyvus nekilnojamo turto vystytojas, kuris spaudžia žmogų greitų sandorių. Ar nemanote, kad valstybė privalėtų garbingai
iš jų turtą įsigyti už teisingą kainą, nesvarbu, ar tai bus po Kolega, 5 ar žadėjau po trumpą 15 ar po klausimą, bet jau 20 metų. viršėt laiką. Ačiū. Kad tai jautrus klausimas, aš visada sakiau. Ir bendraudamas su bendruomenė, akis į akį ir su tikrai nepasitenkinimą reiškiančiais žmonėmis, aš galiu suprasti jų emociją. Aš tą visą laiką deklaravau ir sakiau. Man buvo siūloma eiti pas bendruomenę kažkaip tai po slaptas duris patekti į salę. Aš sakiau, ne. Mes einam per paradinės duris, mes nebijome Lietuvos piliečių, mes su jais šnekamės, kad ir kokie nepopuliarūs ir sudėtingi klausimai yra. Tai lygiai taip pat aš suprantu, kad kiekvienam asmeninis savas turtas, senelių, prosenelių žemė yra labai skaudu, labai sava, labai, tai neįmanoma be emocijos spręsti. Ir aš labai norėčiau, kad to poligono nereikėtų. Nuoširdžiai, tikrai norėčiau, ne man jo asmeniškai reikia. Deja, šiai dienai mes turime tokią geopolitinę situaciją, kad Lietuvos kariuomenė privalo augti, nes priešingų atveju mes neteksime, turime grėsmę netekti savo valstybės. Ir tai yra realu, ir tai nėra hiperbolizuojama. Mes turime istorijos pamokas galų gale, turime tai išmokti. Ir kad ir koks jautrus ir skaudus sprendimas bebūtų, šiai dienai mes jį privalome priimti. Atliepiant į jūsų klausimą dėl 60 mėnesių, šitą terminą, jeigu neklystu, mes išgirdome bendraujant su visuomenė, su bendruomenė, kad atsirado 5 metų apsisprendimo klausimas. Galbūt jį galima ir padidinti. Iš esmės tikslas yra, kad gyventojai gyvenantis mokomojoje teritorijoje, būnantis mokomojoje teritorijoje vasarą, galėtų suprasti, ar jiem tinka pasikeitusios, sakykime, situacija, pasikeitusios sąlygos, kiek dažnai vyksta tos pratybos, kokio lygio tai yra papildoma triukšmo, sakykime, papildomas triukšmas, kuris atsiranda. Tai aš manau, čia yra diskutuotina, svarbu vėlgi turėti aišku apibrėžimą, kad mes visi galėtume planuotis. Ačiū, ministrė, jūs atsakėte į daugelį klausimų, dabar nuomonės už prieš. Nuomonė už Simonas Kairys. Prašau, kolega. Ačiū Seimo pirmininkė už suteiktą žodį. Krašto apsaugos ministras paminėjo vieną turbūt svarbų momentą, kad nereiktų maišyti dviejų dalykų - dronų ir sausumos kariuomenės ir visos tam reikalingos infrastruktūros, nes tikrai ne dronais yra užimamos valstybės. Tai reiktų nesuplakti dviejų skirtingų klausimų į vieną. Nepaisant to, kad nuomonių ir kritikos gali būti tiek vienu ar kitu klausimu. Bet man visgi yra neramu stebėti ypač prieš užsirašiusių sąrašą, kuriame yra net 2 koalicijos partnerių atstovai ir visą tą laiką klausė ir įstatymą palaikė būtent opozicijos politikai, ne valdančiosios daugumos. Tai yra tokia tikrai pavojinga indikacija. Aš labai tikiuosi balsavime pamatyti kiek kitokį rezultatą, nei kad dabar matau motyvuose visą registraciją, nes iš tikrųjų mes turim parodyti, kaip Lietuvos valstybės politikai, parlamentas atrodo sunkių ir valstybei labai reikalingų sprendimų akivaizdoje. Ir tokiu būdu, jeigu mes sugebėsim įklampinti šitą klausimą, tai būtų neatleistina, bet tikrai opozicijos pagalba, manykim, šitas klausimas tikrai neįklimps. Bet aiškus akcentus ir taškus ir išvadas iš to reikės padaryti, koks po to bus balsavimas. Tai dar kartą įgarsinu frakcijos nuomonę, kad palaikom šio įstatymo priėmimą ir tikimės sklandaus jo keliavimo per tolimesnės procedūras. Ačiū, nuomonė prieš, Tomas Domarkas. Prašau, kolega. Ačiū pirmininkė už suteiktą žodį. Ar mes girdime, ką sako visuomenė, ar mes išgirdome kiekvieno piliečio nuomonę, ar atsakėme visus klausimus? Manau, kad šiandieną supriešinom visuomenę, neatsakydami visus klausimus ir neužtikrindami tam tikrų atsakymų. Ar tikrai čia reikia taip skubėti, ar nereikia laiko dar, kad įsigilinti ir išspręsti žmonių problemas, kurie nežino, ką daryti, kaip elgtis. Vakarykščiai įvykiai parodė, kad tikrai ne poligonai saugo mūsų teritoriją, o teisingos ir
gynybinės sistemos, kurios turėtų būti pirmoji vietoje išspręstos. Tai aš manau, kad kolegos, mes pažiūrėkime, ko nepadarėme ir tikrai turime laiko, kad įsiklausyti tą, ką sako visuomenė, žmonės ir piliečiai. Tai linkiu visiems gerai pagalvoti prieš spaudžiant mygtuką. Ačiū. Ačiū. Galvojam visada. Toliau nuomonė už Simonas Gentvilas. Kadangi 3 įstatymo projektai, 3 pasakymai už, 3 prieš. Labai keista girdėti iš Tomo Domarko pasakymus, kad šitas poligonas nereikalingas, nes praėjusią kadenciją būtent žemaičiai, mes buvom su Arvydu Anušausku ministrais, žemaičiai kilo ir iš tikrųjų buvo apsispręsta, kad į Žemaitijos poligoną perkelti į Suvalkų koridorių. Suvalkų koridorius tarptautinėje žiniasklaidoje dažnai vadinamas pavojingiausia vieta NATO valstybėse. Ir tą pavojingiausią vietą NATO valstybėse mes turime pradėti ginti. Ir likimas taip lėmė, kad iš tikrųjų tenai yra daug valstybinių miškų, miškinga teritorija, sunkiai praeinama, kas leidžia kontramobilumo priemonėms įsisteigti. Ir gyventojus matančius čia tribūnose arba balkonuose reikia iš tikrųjų nuraminti. Lietuvos valstybės vardu paiminėja nuosavybę daugelyje projektų. Rail Baltica, Via Baltica, eilė kitų poligonų, energetikos sinchronizacijos projektai, uosto plėtra ir taip toliau. Jums išskirtinai yra kūriamos palankesnės sąlygos jūsų nuosavybei paimti. Ir tai apima tik tai 13 sodybų ten, kur privalomai. Rail Baltica, kuri dabar yra 100 km tiesiama, paiminės tūkstančius sklypų, bet kai mes įstatymą priiminėjom dėl Rail Balticos, šiuose tribūnose jokių nebuvo gyventojų, jokių protestų. Ir ką tai rodo, gerbiamas Robertas Kaunas atsakė teisingai. Tai yra kuriamas dirbtinis kiršinimas. Dirbtinis kiršinimas, kuris daromas ne tik tai informacinėse priemonėse per Facebooką, bet ir dėja koalicijos partnerių, kurie aiškiai pasisako prieš šitą valstybinį interesą apsaugoti Lietuvos pažeidžiamiausią vietą. Todėl mes liberalai raginam balsuoti už. Nuomonė prieš, Valius Ąžuolas, prašau, kolega. Iš tikrųjų, kadangi Žemaitijos poligono kelią teko praeiti, nes iš tos šalies esu to regiono, tai galiu palyginti, kaip ten buvo daroma ir kaip dabar daroma. Dabar įeidama buldozeriu. Kam atsakinėti į klausimus bendruomenė, žmonių, suprasti, kad Lietuvoje galioja konstitucija, kad yra konstitucijos teisės į turtą, į gyvenimą. Nieko to nebeliko. Tai jeigu Žemaitijos poligono atveju buvo atsakinėjama į klausimus ir finalas buvo toks, kad buvo prieita prie to, kad nebereikia to poligono, tada buvo mums irgi sakoma bendruomeniai, žinot, jeigu Žemaitijoje padarytume daugiau poligonų nebereiktų, bus per akis. Ir kiekvieną kartą mes, ar tai bus 6 poligonas, 7, 9, 10, kiekvieną kartą sakom, jau tikrai daugiau nebereikės. Bet teisė žmonių nuo to nepradingo. Ir iš tikrųjų galim pripažinti taip, kad namų darbai nėra padaryti. Tas, kas buvo Žemaitijos poligonui padaryta, galimybių studija padaryta, vertinimai padaryta, atsakyta į daugumą klausimų, to dabar nėra. Galvojat, kad dabar pritarsim pateikimui ir bus atsakyta į klausimą. Aš galiu nuraminti, juk pamatysit, kad nebus atsakyta, bus buldozerių nuvažiuota ir pasitvirtins šūkis. Daugiau gynybos pinigų į betoną. Daugiau betono. Ir kažkas labai gerai tuos betono pinigus įsavinims. Ir man tie pasakymai, aš pats buvau nuvažiavęs į Kapčiamiestį, pašnekėjau su kariškiais, nuėjau bibliotekai, konsultaciją. Tai buvo graudu klausytis, kaip nėra atsakymų. Ir jau praėjo beveik 3 mėnesiai nuo gynybos tarybos sprendimo, jau į daugelį klausimų būtų galima atsakyti. Bet žinoma, praeisim buldozerių, bendruomenė neįdomu ir tas palyginimas, kad geležinkeliam paima sklypai dar kažką, nesulyginami visiškai dalykai. Kai tau paima dalį sklypo, o ne viską ir kai tau nereikia gyventi šalia, kai, kaip sakant, vienas sprendimas dažniausiai įsikelti iš ten. Prašom, tai tikrai reikia galvoti prieš... Ministras į daug ką atsakė. Nuomonė už Laurynas Šedvytis. Prašau, kolega. Dėkoju, Seimo pirmininkė. Aš priešingai negu pasisakė prieš sakysiu, kad
tiek daug laiko ir kantrybės kalbėti su vietos bendruomenė ir atsakinėti į jų klausimus ir pateikti atsakymus suprantamai, retai kuri mūsų ministerija tiek jėgų skyrė. Nacionaliniam saugumui šito poligono reikia ir kiekvienas balsas už yra balsas už saugesnę Lietuvą. Balsuokime už. Ačiū kolega ir nuomonė prieš Ignas Vėgėlė. Ačiū pirmininkė. Akivaizdu, kad Lietuva planuoja turėti diviziją ir logiška, kad tokiam dariniui reikia turėti vietą, kur galėtų jinai treniruotis, kur galėtų šaudyti, kur galėtų stiprintis mūsų kariai savo kompetencijas. Ką aš matau dabar įstatyme, tai įstatyme iš tiesų pakankamai didelis dėmesys yra paėmimui visuomenės poreikiam ir aiškinamajam rašte, didžiulis dėmesys kompensavimui. Tačiau mes turėjom 6 poligonus prieš kelis metus, dabar turėsim 10. Ir pagrindinis klausimas nuolat keliamas tas pats. Kodėl mes neplečiame dabar esamų poligonų teritorijos iki to dydžio, kuris užtikrintų galimybę treniruotis lygiai taip pat, kaip ir galėtų treniruotis planuojama Kapčiamiestyje. Ir pagrindinis aspektas. Aš prieš porą mėnesių kreipiausi į Valstybės gynimo tarybą, į visus Valstybės gynimo tarybos narius, tame tarpe prezidentą. Prezidentas atsakė, politinis sprendimas priimtas, atsakymą jum apie tai, kokie duomenys Valstybės gynimo taryboje buvo svarstyti prieš priimant šį politinį sprendimą, pateiks Krašto apsaugos ministerija, nes ji yra įgyvendinanti institucija. Kitaip tariant, Krašto apsaugos ministerija tai įgyvendina ir turi pateikti duomenys. Jokios informacijos paaiškinančios, kas ir kaip buvo svarstoma Valstybės gynimo taryboje, kur buvo priimtas pagrindinis sprendimas dėl poligono, mes dabar čia tik tai vaidinam įgyvendinimą, taip realiai ir bus, aš negavau. Ir antras paskutinis aspektas, man keista, kaip pristatomas įstatymas, kuris jau dabar prieštarauja mūsų pagrindiniam šalia esančiam kaimynui ir partneriui. Lenkai reikalauja atitraukti poligoną, o mes vaidinam, kad nieko neatsitiko. Ačiū kolegos, visos nuomonės sakytos. Ar galėsim apsispręsti bendrai balsuojant už pagrindinį įstatymą ir lydinčius projektus? Gerai, ačiū. Prieš balsavimą Orinta Leiputė, prašom, nuo šoninio mikrofono. Dėkoju, aš turėčiau informuoti, kad pagal statuto 18 straipsnį nusišalinu nuo procedūrų visų balsavimų. Kapčiamiestietė jinai yra, tai kad nesu sprendimas. Ačiū, prašom kolegos balsuoti. Balsavo 117 Seimo narių, 102 už, 10 prieš, 5 susilaikė, po pateikimo minėtėm įstatymo projektam pritarta. Dėkui Seimo pirmininkė, kad neliktų neatsakytų klausimų į kolegos Vėgėlės klausimą, kodėl neplečiami esami poligonai. Tik pasakysiu, kad kuomet jūs buvote, Seimo pirmininkas buvote Krašto apsaugos ministrų, 15 metais buvo priimti sprendimai dėl poligonų plėtros ir jie įgyvendinti iki 22 metų, padvigubinant iš esmės esamų poligonų teritorijos. Kolegas Simonas Kairys dar, prašau. Ačiū labai už suteiktą žodį, repliką po balsavimu. Tai iš tikrųjų yra geras pavyzdys, kad yra duodama labai aiškiai ir opozicija apsispręsti dėl klausimų liečiančių gynybą, o nesumetant viską į biudžeto kontekstą, kur turi tada pritarti ir daugybė kitiem dalykų, kuriem nepritarė. Tai ačiū, kad tokia galimybė buvo. Bet norėtųsi irgi priminti tiek socialdemokratų partijos laikinojo pirmininko žodžius, tiek to paties krašto ministro pasakymą, tai tikslių citatų neatsiminsiu, bet buvo pasakyta, kad balsavimas dėl poligono irgi duoda tam tikras indikacijas dėl koalicijos. Tai aš tikrai tikiuosi, kad koalicijos vidaus santykius įvertinsit ir aptarsit tikrai labai rimtai po šito balsavimo.